Sveiki visi, labas man. Labas. Šioje serijoje gaminsime paprastą užkandį duoną su česnaku. Tai ką tai duonai paruošti reikės? Kokį ingredientą? Aliejaus svarbiausiai, duonos, druskos ir česnako pjaustytus smulkiai. Įpilam truputį aliejaus į puodą. Parodyk, Romuti, čia daug nepilsim to aliejaus. Mes kiek turim pilę? Užteks, čia duonos nedaug, tai čia per akis užteks. Gerai, įjungsim biškį stipriau, kad pašiltų. Mes naudojame baltą duoną, bet galima aišku naudoti ir juodą. Supjausime tokiais gabalėliais, bet čia irgi toks kaip kiekvienas mėgsta. Aliejus iškaito, dabar sudedame duoną. Iki maždaug laiko pavirsime. Padonytę truputį. Pirmoji partija duonos iškepė. Užbrename šiek tiek druskos. Ir česnaką. Viską pamaišime. Įsitrauks ir bus duona su česnaku. Nu ką, galima ragauti? Gali ragauti, jeigu nori, tai ragauk. Uždengsiu, kad neįsigaruotų. Na, koks puikus užkandis buvo. Tikrai labai skanu. Taip. Ačiū, kad pagaminai. Gerai, prašom, kad nori. Kad norėjai duonytės tokios. Tai ačiū žiūrovams, aišku, už peržiūras, ne, mam? Labai malonu. Na ir iki kitų susitikimų. Iki. Iki. Nu, papasakok man kažką. Aš tau papasakosiu. Nu gerai, štai. Eik sportuoti, į būsi sveikas. Gerai, užteks gal mankštintis, tuomet, ką čia tas paklaust. O kiek tu metų dirbai valgykloje? 30. Ir geras darbas buvo. Geras. Bet tu ateidavai pati pirma, ne? Taip? Ir ką darydavai? Užkaisdavai kavą, paruošdavai jau šefiai. Ne. Pirmiausiai įsijungdavau visus pečius. Būdavo dideli katilai, reikėdavo jungti. Eidavom nusirengti, paskui mūsų rūbinė buvo slėpė, nusirengti. Nusirengdavom, paskui eidavom į sandėlius, prekes į viršų pasikelti liftu. Viską susikeldavom, paskui eidavom kavos atsigerti pirmiausiai, o paskui eidavom darbus ruošti. O tai jau čia kelinta būdavo ryto, kai tu jau atvažiuodavai į darbą? Po 5-10. O darbas prasidėdavo? Nuo 6. Jeigu norėdavai spėti, turėdavai eiti anksčiau į darbą. Nu tai ačiū už interviu ir iki. Taip.